Augintinių studija. Laida Augintinių studija pristato simba.lt. Kruopščiai atrinkti produktai jūsų augintiniams. Sveiki žinių radijo klausytojai, prie mikrofono Eglė Gabrytė. Savanorystės nauda tiek fiziniai, tiek emociniai sveikatai jau įrodyta daugybė tyrimų. Pastaruosius 10 metų Lietuvoje stipriai padaugėjo tų, kurie atrado savanorystės veiklos džiaugsmą. Tačiau, lyginant su kitomis šalimis, šis skaičius galėtų būti ir didesnis. Savanorystės veikla vis dar apipinta įvairiais mitais. Šiandien juos bandysime paneigti ir kalbėsim labiau apie savanorystę, beglobių gyvūnų prieglaudose ir įvairiose kitose organizacijose. Sveikinuosi su savo pašnekove organizacijos Lietuva gyvūnams savanore Berta Savkalauskaitė. Sveiki. Sveiki. Na, kaip jūs pati atėjote į savanorystę ir būtent savanorystę su gyvūnais? Koks buvo geras jūsų kelias? Klausimas, labai malonus. Iš tikrųjų, mano kelias prasidėjo prieš 4 metus, tiek, kiek mūsų organizacija ir gyvuoja, tai viskas prasidėjo nuo asmeninių patirčių. Pas mane į rankas pakliuvo šuniukas, kuris buvo būtent iš daugintojų. Tai buvo labai daug apsigimimų, labai ilga kelionė gydymo tikslais, jinai yra vis dar ir dabar po keletos metų. Ir man reikėjo kontaktų, visokiausių kontaktų, gydytojų, gerų veterinarų ir šitaip aš susisiekiau su dabartine Kauno apskrities kuratorė mūsų organizacijos. Papasakojau jai visą situaciją, jinai tikrai labai supratingai priėmė visą šitą istoriją ir taip atsitiko, kad buvau primiktinai pakviesta į organizaciją. Tai nuo to prasidėjo mano didelis suvokimas apie kas tai yra apskritai, ką būtų galima pakeisti, ką reikia daryti ir tiesiog man tai buvo geriausias laikas, turbūt prieš tas 4 metus aš esu dėkinga tikrai gyvenimui, kad esu čia. Ar tiesa, kad prieglaudose gyvūnų ir tokiose organizacijose kaip jūsų labai trūksta savanorių? Tikrai taip, tikrai taip. Kodėl tokia situacija? Kodėl ta savanorystė prieglaudose, nežinau, prieš keletą metų, prieš 5-6 metus buvo, na, pakankamai madinga savanoriauti prieglaudose, dabar jau trūksta tų savanorių, ar taip, ne? Taip, tai va, aš ir norėjau jums taip pat paintrinti, kad tai buvo didelė mada, norėtųsi ją kažkaip užkrėsti ir dabar visus, bet kad tai būtų netrumpalaikis ar ne efektas. Kodėl jų trūksta, nežinau, gal žmonės bijo bandyti. Iš tikrųjų, aš visai sakau, kad žmonėm reikėtų savęs paklausti, ką jie norėtų gero palikti po savęs, ar ne, neskaitant savo šeimos, darbų, yra ir kitų dalykų ir kažką po savęs palikti, tai yra tikrai gera pačiam sau. Tai tikrai žmonėm nereikėtų bijoti tų iššūkių, reikėtų, aš manau, tiesiog pradžiai pabandyti ir pamatyti, kiek tai daug duoda, kaip tai užgrūdina, kaip tai papildo patį žmogų, o galiausiai, kai tu gauni labai gerus rezultatus, tai tave tai tik džiugina. Tai reikia nebijoti bandyti. Konkrečiai jūsų organizacija neturi tokios kaip fizinės prieglaudos, ar ne, bet jūs vis tiek bandote gelbėti tuos gyvūnus. Kaip konkrečiai jūsų organizacijoje atrodo savanorystė? Na, mes turime grupelę, ar ne? Turi grupelės kiekviena miesto apskritis, nes mes dirbame per visą Lietuvą, ar ne? Tai vat žmonės kviečiu atkreipti dėmesį, mes turime savanorių komandą Šiaulių apskrities, Panevėžio apskrities, visų didžiųjų miestų apskričių, dirbame visoje Lietuvoje. Tai mūsų darbas yra gal šiek tiek kitoks nei prieglaudose, bet tai tik šiek tiek, sakyčiau, kadangi mes lygiai taip pat vykstame patikrinimui į vietas, mes labai daug praleidžiame laiko automobiliuose, keliaudami, pervežiodami gyvūnus į veterinarijos klinikas, į laikinas globas, į naujus namus, jeigu to reikia. Iš tikrųjų, bet tas laikas su gyvūnais jis yra nerealus. Važiuojame ir pavedžioti, lygiai taip pat padėti veterinarijos klinikos darbuotojams, kad kuo mažiau jam užkrauti, ar ne. Realiai mūsų didžioji dalis darbo tai yra vykti į vietas, tikrinti, jeigu reikėtų perimti gyvūnus,
galbūt kažkam atrodytų įdomu, nes didelė mūsų darbo dalis yra ir daugiklinių gyvūnų konfiskacija, kas vyksta masiškai ir tuo metu žmonių reikia labai daug, ne kelių vienetų, jeigu taip galima pasakyti. Norit pasakyti, kad jūs sužinote apie daugiklas ir jas, nežinau, laužytės jas? Panašiai, labai panašiai. Visokių tų situacijų yra buvę, taip, bet žmonės mums tikrai turi galimybę duoti informacijos anonimiškai, teikdami, kad galimai yra veisiami nelegaliai daugikliniai gyvūnai. Ir taip mes vykstame į vietas, bandome kalbėti su šeimininkais, jeigu reikia, jeigu matome, kad šeimininkai mūsų taikiai nepriima ar ne, galim tada galimai taip pat argumentuoti, kad tikrai kažkas yra negerai ir ne taip, kaip galbūt turėtų būti, kreipiamės jau tada į kitas instancijas, tai vat bendradarbiavime su VMVT specialistais, pirmiausia, kreipiamės į juos, jeigu reikia, tęsiame procedūras, kreipiamės į policijos pareigūnus ir visas kitos teisinės. Na gerai, bet tų, kurie vyksta gelbėti gyvūnų ar ne, yra ir kita truputėlį medalio pusė, kurie yra laikinieji globėjai ar ne, ką jie daro? Taip, mūsų laikini globėjai yra labai mums svarbus žmonės. Iš tikrųjų, savanoris gali būti ne tik tas, kuris sėdi visada ant karštų ir kad tik tai kur važiuoti ar ne, perimti, padaryti, patikrinti. Lygiai taip pat joje yra ir laikini globėjai. Tai čia mūsų tikrai auksas yra, nes be jų neturėtume kur patalpinti beglobių gyvūnų. Tai taip, tai jie irgi turi galimybę atverti savo namų duris visiems gyvūnėliams ir jiems tikrai mažai kuo reikėtų rūpintis, kadangi mūsų organizacija pilnai pristato visus reikalingus, sakykim, daiktus, išlaidas ir taip toliau, tai tiesiog jiem reikėtų atiduoti savo širdį laiką ir atverti namučius, kas yra tikrai labai svarbu. Su savanoryste yra susiję labai labai daug mitų. Vienas iš mitų, ypač iš vyresnio amžiaus žmonių, klausiu, kodėl jūs neinat savanoriauti, jūs turit šitiek laiko, jūs neturit ką veikti kartais, sėdit žiūri televizorių, eikit savanoriauti. Ir žinot, ką aš dažniausiai girdžiu, tai labai brangiai kainuoja. Tai man norėtųsi, kad mudvi paneigtumėm šitą mitą, kad savanorystė nieko nekainuoja ir ne. Ir šiuo atveju, jeigu, tarkim, kažkas norėtų iš klausytojų tapti laikinaisiais globėjais, čia savanoriauti, jūs galit patikrinti, kad tikrai jam tai nieko nekainuotų. Nereikėtų nei tam šuniukui, kačiukui pirkti maisto, nei gydyti už savo pinigus ir visą kitą, ar ne? Papasakokit plačiau. Tai aš tiesiog dedu ranką prie širdies, esu jums labai dėkinga už šitą klausimą, už jūsų mintį. Tai tikrai labai skatinu visus, tikrai vyresnius, jaunesnius, nesvarbu. Ypatingai, jeigu dabar šnekam apie vyresnio amžiaus žmonės, tai veiklos būtų į valias, smagu, gera, širdžiai tai tikrai labai gera, viskuo kitu pasirūpins organizacija, kaip jūs paminėjote, maistu, veterinarinėm išlaidom, jiems realiai nereikėtų net niekur jų vežioti, viską daro savanoriai, atvykstam, paimam, nuvežam, parvežam, tiesiog reikia jų laiko ir noro, tai tikrai labai skatinu, labai kviečiu prisijungti bet kokią amžiaus, ypač vyresnių žmonės, jeigu jie jaučiasi vieniši, ja, tai nerealu. Tikriausiai reikėtų dar pabrėžti, kodėl vyresnio amžiaus žmonės bijo pasimti iš visokių prieglaudų gyvūnų, sako, nu, aš jau gal čia ilgai nebegyvensiu, ar ne, yra tokia baimė. Tai šiuo atveju jūs tikrai nepalieka to žmogaus su gyvūnu visam gyvenimui, jis tiesiog mėnesiui dviem duoda tą gyvūną, kol atsiranda nuolatinis, ar ne, žmogus? Taip, jeigu gyvūnas yra ypatingai sveikas, tuo labiau gal, atsiprašau, dabar pradėčiau nuo to, kad mes būtinai parinksime tinkamą gyvūną, jeigu žmogus nori ramesnio būdo, jeigu jis nori vyresnio amžiaus šuniuko, sakykim, kuris jau yra seslesnis, tai mes būtinai tokį ir atvešime į globą, netvešime priešingai, ar ne, aktyvaus, jeigu žmogus vyresnis ir jam jau, sakykime, sunkiau vaikščioti ar kažkas, tai kažkokias kitas problemas, tai mes tikrai parinksime tinkamą gyvūną. Kiek ta laikina globa paprastai trunka? Šiaip labai įvairiai, bet aš galiu tikrai pasidžiaugti, kad net ir vyresni gyvūnai pakankamai greitai iš organizacijos randa namučius tikrai. Čia šitoj vietoj galima pasidžiaugti, bet kaip jūs sakėte, preliminariai, sakykim, vidurkis, tai būtų apie mėnesį laiko.
Tai jeigu dabar girdi kažkas, kas norėtų, jums reikėtų tiesiog kreiptis į jūsų organizaciją Lietuva gyvūnams, ar ne, ir pasakyti, kad aš norėčiau būti tas laikinas globėjas. Per daug jam tam žmogui nieko nereikėtų įsipareigoti ir tai tikrai nieko jam nekainuotų, ar ne, tiesiog reikėtų su jumis susisiekti. Taip, žinoma, mielai kviečiame, kas naudojasi socialiniais tinklais, tai mūsų puslapyje Facebook'e rasite laikinų globėjų anketas, jas tikrai galite užpildyti, o kas norėtų, tikrai galite tiesiog paskambinti, nurodyti apskritimi, kurioje gyvena. Ir čia nėra jokio amžiaus cenzo, ar ne? Visiškai, absoliučiai ne. Bet jūsų organizacijų tie laikinieji globėjai, kokio amžiaus dažniausiai tai būna žmonės? Aš sakyčiau vidutinio. Nors įvairiai. Iš tikrųjų džiaugiamės, nes ir jaunimas priima laikinai globai. Čia šitame momente galbūt galėčiau ir pasidžiaugti ir paliūdėti vienu metu, nes kartais laikiniai globėjai nusprendžia, kad tas gyvūnas turėtų gyventi su jais visą likusį gyvenimą. Taip susidraugauja. Taip, žinoma, ir po to atsiranda ir antri, ir treti, kas yra labai džiugu, bet iš kitos pusės kaip ir liūdna, nes prarandami labai geri žmonės, kurie, nu, kur jau dėl laikinos globos kreiptis nebegalėsim, bet čia sakau, čia labai tikrai džiugu, čia džiugu. Žinau, kad vienoje šalyje buvo atliktas toks eksperimentas, nebeatsimenu, kurioje šalyje, bet šalyje, kurioje yra nemažai senolių, kurie gyvena senelių namuose ir nemažai vaikų, kurie neturi tėvų. Ir šiuo atveju, ką padarė valstybė, paėmė pastatė jiems bendrus namus. Ir senoliai, kurie jau buvo tarsi savotiškai nurašyti, net nebenorėjo keltis iš lovos, jie staiga jiems atsirado motivacija būti reikalingam padėti tiem vaikam, o tie vaikai, kurie neturėjo šilumos, jie gavo. Šiuo atveju jūs irgi galėtumėt tapti ta organizacija, kuri sujungia, ar ne, tuos senolius ir tuos šuniukus, kačiukus, kuriem reikia laikinos globos. Tikrai taip, mes laukiam, nes tikrai patys žmonės pamatytų, kaip yra gera. Ir aš sakau, ypatingai apie vyresnio amžiaus žmonės, tai tik tai turėti veiklos ir man atrodo, ta jaunystė tik tai pasireikš dar labiau. Dar vienas iš mitų yra, sako, žinai, aš neturiu laiko. Neturiu laiko. Kaip su laiku? Jūs pati tikriausiai ir dirbanti, ir daug visko veikianti, bet savo narystį atrandat laiko. Taip, čia toks, jo, reikia laiko tikrai daug šitai savanorystai, gal tokiai, kaip sakyčiau, aš aišku asmeninę patirtim dalinuosi, tai tokio pobūdžio kaip mūsų savanorystai, kur tikrai būna ilgas važiavimas kelių valandų, pirmyn atgal tai gaunasi praktiškai visą dieną, taip pat dirbu, lygiai taip pat, tai po darbo randu laiko, savaitgaliais paukojam laiką su draugais, su šeima, visko tikrai yra buvę, bet aš sakau, kažkaip po tokių įvykių, po tokių darbų, tiesiog tai yra verta tai, kad tu pajauti, tu žinai, kad tu padarai kažką gerą, tu žinai, kad tą širdelę vienai par kitaip išgelbėjai, tai kartais yra verta, o kai nori, svarbiausia norėti. Kai tu nori, tai tu viskam atrandi laiko, senas geras posakis. Kalbant apie prieglaudas, na, jūs neturi tokios kaip prieglaudas, bet ten taip pat labai trūksta savanorių. Ir galbūt yra klausytojų, kurie norėtų save išbandyti ne kaip laikinieji globėjai, o savanoriauti prieglaudose. Ką ten reikia, kokios pagalbos tenai labiausiai reikia ir ką tenoje savanoriai daro? Tikrai turiu patirties, net kai ir buvau mažytė, važiuodavom su drauge į tuo metu Kaune vieną prieglaudą. Mums tai ten būdavo pats geriausias laikas, aišku, bet tu savanorių labai reikia, visos prieglaudos po mano jau minimų visų konfiskavimų masiškai didelių Lietuvoje, kai buvo pilnos prieglaudos gyvūnų. Visas prieglaudas labai džiaugiasi naujai atvykusiais savanoriais, ta vienkartinė pagalba, tai buvo nerealu. Ir tas darbas prieglaudas, aišku, kad jisai pagrindiniai dalykai, tai yra padėti gyvūnus išvedžioti, vienaip ar kitaip išvalyti, padėti patalpas, ar ne, pamaitinti gyvūnus. Jeigu gyvūnas sergantis, ar ne, kažkaip pažiūrėti, prižiūrėti, pakeisti palas, ar kažką, nu čia tokie labai jau standartiniai mano darbai tokie, ar ne? Darbai taip svardinami,
Tai, bet tai tikrai lygiai taip pat, vėl prie to pačio prieisiu, kad skirti laiko galima, aš manau, ir ne tiek daug, kiek prieš tai kalbėjau, kad aukoti savaitgalius dienas ir po darbų. Aš manau, kad šitam bent skyrus kas antrą savaitgalio popietę, tai jau būtų labai didelis darbas. Ir dar vienas mitas yra, kad na, jeigu jau tu ten pasirašai tai savanorystė, tai jau ir turi eiti kiekvieną dieną ir padėti tiem gyvūnam. Taip nėra, ar ne? Ne. Tu pats sprendi, kiek tu nori ir kiek gali. Tuose prieglaudose, aš suprantu, labai daug romantikos nėra, kai vardinat, nėra. Ką daryti. Tai kur tas džiaugsmas, kur tas savanorystės džiaugsmas, kur sako visi mokslininkai, jūs nueikit, savanoriaukit ir fiziškai bus gerai jums ir psichologiškai. Taip, tai aš sakau, jausme yra pagrindas, jausme, jūs tik pabandykite kiekvienas, aišku, kiekvienas renkasi savo specializaciją kažkokią sritį, ar ne, kuris jis norėtų savanoriauti, nes savanorystės formų jau tikrai yra labai daug, bet kadangi pati savanoriauju gyvūnų klausimais, tai tiesiog skatinu tie, kurie prijaučia, bent lašeliu, kropele prijaučia gyvūnam pabandyti, nebijoti pabandyti. Ir aš manau, kad tada, kai jie pajaus padarę tą gerą darbą, iš tikrųjų galiu vat, pasidalinti savo asmeninę patirtimį, tai buvo mano pirmas organizacijoje atliktas darbas, sakykime. Tai buvo šuniukas, kurį radau, kaip dabar atsimenu, ant kalno viršūnės, vieną sušalusi, su nutrūkusia grandine, ir aš nikiek nebejojau, man širdis tik tai pradėjo drebėti, aš nikiek nebejojau, aš iškart jį perimiau, nes gavome prieš tai pranešimą žmonių vietinių, aš jį perimiau, aš jį pervežiau veterinariją, tada nuvežiau vėlai vakarėjau į laikiną globą, su ašarom, su dideliais jausmais. Ir tie žmonės iki šiol, jau praėjus va, tiems 4 metams, iki šiol jie yra tokie laimingi, kad jie priėmė Bartą į savo šeimą. Tai man, žinokite, yra nostalgija šnekėti apie šitą istoriją, nes tai buvo pirmas mano darbas organizacijoje ir jis mane labai stipriai palietė. Buvo ten kitų niuansų su Bartu, nes jie pradžioj kaip ir dvejojo, atsirado kita šeima, kuri norėtų jo, bet paskutinę minutę jiems taip pradėjo kaupti sašaras ir jie manęs tiesiog maldavo, jeigu taip galiu sakyti, maldavo tikrai, kad paliktumėm Bartą jų šeimai ir iki šiol jie keliauja kartu, jie gyvena kartu ir ten nu, nerealus tiesiog buvo. Nuostabi istorija. Taip. Pabaigai, visiškai nebūtina gyventi didmestį, jeigu tu nori savanoriauti. Tu savanorių, ypač laikinų globėjų, kurie galėtų priimti savo šeimą, kad ir šuniko atsiras pastovus šeimininkas, gali gyventi bet kur, aš teisingai suprantu, jūs atvešit, privešit, tik tai reikia žmogaus, kuris priimtų tą gyvūną laikinai. Taip, tegu tik atsiranda žmonės, nesvarbu, kuriame Lietuvos gale jie yra, mes visą suvežiojame, jeigu žmogus nori būti savanoris, net ne kaip laikinas, sakykime, ar ne globėjas, šiaip kaip savanoris, lygiai taip pat kviečiame, nes mūsų komanda, nors ir nėra labai didelė, bet tikrai labai draugiška. Mes važiuojame pasimti kolegas kartu, važiuojame pakeliui, vežame, visi kartu dalyvaujame, kad kiek įmanoma mūsų būtų daugiau. Tai tikrai nesvarbu, kuriuose esate, kuriame Lietuvos gale. Aš labai linkiu po šitos laidos jums sulaukti bent kelių skambučių. Galbūt kažkas norės daugiau pasiklausinėti. Taip, ir žinoma. Naujų savanorių. Ačiū labai. Ačiū labai. Šiandien mes kalbėjome apie tai, kad na, savanorių, ypač kalbant apie beglobius gyvūnus, labai trūksta. Ir laidoje dalyvavo organizacijos Lietuva gyvūnams savanorė, Berta Sakalauskaitė. Ačiū, kad atvykote iš Kauno pas mus. Ačiū Jums labai. Šiandien tiek, laidą parengiau ir vedžiau aš Eglė Gabrytė ir toliau likite su Žinių radiju. Augintinių studija. Laida Augintinių studija pristato simba.lt. Kruopščiai atrinkti produktai jūsų augintiniams.